Esam prie senukų. Darom paskutinius matavimus, žodžiu, matuojam, nu, tokius grinai jau paskutinius paskaičiavimus, kiek ko tiksliai reikia. Ir kiek šiltinimo medžiagos reikia, kiek lentelių, nu, ne kiek lentelių, o kubais, kiek visko reikia. Atradom dar, kad yra ventiliavimo tokios porą angų salone, ta prasme, jau gale mikro, tai pasistengsim, nes nežinojom, pasistengsim jas išlaikyti, ta prasme, palikti, gražiai kaip nors apeit su šiltinimu ir lentelėm, ir nes visai gerai vėdina. Ir va, ir varom į senukus. Kaip ir išsirinkom lentelę. Va tokios storio, šiaip geras storis ir labai geras ilgis, kaip tik mikro, tai turėtų būti labai gerai. Jau turbūt šitos bus mūsų, nes visos kitos žiauriai didelės. Dabar beliko išsirinkti foliją ir šiltinimo medžiagą dar tiksliai. Tai va. Bet čia nelabai daug yra pasirinkimo. Atrodo, kad daug, bet nėra daug. Tai imsim tas, kas yra. Kažkas nori mūsų lentelės pavogti. Dabar stovim eilėj ir laukiam, bet kažkas nori pavogti. Duosiu į galvą. Žinokit, labai didelė yra konkurencija senukose dėl tų lentelių. Visi jas nori pavogti, visi jas nori paimti. Tai mes atsivežėm mikrą ir kol visi stovi eilėj, mes susikrausim visas lenteles. Va šitas. Tiesiog susikrausim jas į bagažinę ir išvažiuosim, nes šitoks drive-in tipo, tai gali susikrauti ir išvažiuojant sumokėti. Tai mes viską pasimsim ir pabeigsim, nes aš neleisiu, kad paimtų mano lenteles. Tai galim susiskaičiuoti? 10, 30. 35 kokias lentelės reikėtų. Tram 5 lentelės. 8, kiek yra? 8 kar 8, 36. 8 kar 8, 36, taip. 8 pakuotės. Jei! Bus. Ir pavogsim, kol nieks kits nepaėmė. Greitai. Kraunam. 8 kar 8, kiek yra? Tai va, tai susikūrėm lentelės ir spėjom, nieks jų neišvogė, visai nedaug jų reikia. Atvežėm mikrą, viską susikrovėm, kaip matėt. Ir ta prasme, apie 108 eurų gausis, tai nėra blogai. Ir žodžiu, ir dar ir palikom kitiem, tai nesam tokie blogi. Važiuojame vatos skyrių. Vaikštam čia po tą vatą. Nieko nesuprantu. Pilna tų vatų iš tikrųjų. Kaip ir turime vatą, turbūt, kad reikės tik tai vieno to maišo. Nes visai čia nedaug reikia apšiltinti. Visus tos tarpus prikišime. Ir bus gerai. Turbūt. O tada ant vatos uždėsime šitą, kad negaruotų nieks ir viso. Ir lentelės ant viršaus. Vieną jau turime. Šitas? Ai, nepalauk tas, ne? Užteks. Man jau karšta darosi. Pasisversim varžtų biškį. Daug tų varžtų čia. Kaip išsirinkti tokius dalykus reikia, aš tiesiog. Už kilogramą 13, o už pusę kilogramą 10. 3 eurus sutaupau. Nu tai viskas, imk tą kilogramą ir viso. Ką čia pritaupysi? Žmogelis, nieko. Baisi paskui gal, žinoti. Nu tai. Imam.
Ir reikia viską kuo planiau, viską taupom vietą, taupom vietą mikriukė. Nu tai va, tai kaip ir išsirinkom grindis. Tokios spalvos grindis, o va tokios spalvos bus sienos plius minus. Tai manau, kad good match. Kai pagalvoju, ta prasme, tėte, aš galvoju, atrodo, kad gal visai nedaug sumokėjom, bet kai pagalvoju, kad sumokėjom už mikriuką įrengimą, tai kiek namui? Tipo kai kvadratūra visiškai, kitokio. Čia tik už mikriuką, laminatą, lentelės, gavos, tikrai nemažai. Tai... Tai va, tai kaip matėte, tėtis išvažiavo jau su visom detalėm, stovo prie Bruklino. O čia kolega su tokia pačia mašina pasikūrė. Žodžiu, tai turim viską, realiai nuo šiltinimo iki grindų sienų jau tik išsirinkom spalvas, išsirinkom kaip atrodys grindis, sienos, lentelės, ta prasme, viską. Ir žiauriai faina, ta prasme, žiauriai laukiau šitos dienos, kad ne kažkoks meistras, ta prasme, rūdis tvarkytų, ne kad kažkas elektrą darytų, bet kad jau mes iš tikrųjų pirktumėm, rinktumėm spalvas ir kažką patys pagaliau prisiliestumėm ir darytumėm. Ir ta diena atėjo, tai žiauriai gerai ir va dabar 5 valandas kažkur šopinomės po visus Šiaulius, po visus Bruklinus ir kaip ir viską suradom, tai dabar varom namo ir tikiuosi, kad šiandien jau kažką pagaliau galėsim bent truputėlį padaryti, tikiuosi, kad tėtis nėra labai pavargęs. Ir va, tai žiauriai gerai, žiauriai nice ir važiuojam toliau. Šlavimo darbai vyksta. Ką šluoji? Trupinį. Sudėjom visą elektrą į dėžės, biškį atjungiam ir kad galėtumėm jau dėt grindis. Karolina biškį sunkiai. Labai gražiai atrodom šiandien. Bet žodžiu, lyja lietus ir reikia darbinių rūbų, tai yra kaip yra. Tai šiandien pradedam visą šiltinimą, šluojam grindis, dėsim vatas, dėsim grindis, dėsim šoną, žodžiu, viską. Šiukšlių. Nu ką, tai turim vieną sienelę pilnai padarytą. Šiaip pakankamai greit viskas pasidarė, ta prasme. Tiesiog išpjovėm, biškai primatavom ir tiek, ir sukišom, va tokias kaukės dėvime, nes ten yra tokių kažkokių tai dalelių, kur tikrai nesinorėtų prikvėpuoti. Viskas šiek greit gaunas, tai tą pusę gal užtrukom kokią valandėlę. Ir dabar kita pusė ir bus done. Ir tada dėsis tokia folija ir tada jau dėsis lentelės. Tai visai greitai mes čia važiuojam. Ir šuniukai va su mumis. Abu. Ne. Negalim. Nu ką, viskas. Kelios valandėlės ir va. Ir dabar stogas. Ai, dar bagažinio reikia. Biškį pamiršau. Tai yra, mes abudu pamiršom su tėčiu. Well, tai dienos darbai šiam baigti. Kaip pirmą dieną, tai gal sakyčiau, visai neblogai pasidarbavom. Padarėm visas sienas. Ir stogą padarėm, čia suramstėm tokiais viduramžių būdais. Bet nesugalvojom, kaip kitaip jį priremti, kad laikytus, nes jis grynai ant tokių
klijų putų, galim sakyti, ir irgi visas apšiltintas. Biškai su juo pavargom, nes mūsų puta tokia gan storesnė yra, tai ją reikėjo perpjauti per pusę, ne putą, tą vatą, tai yra perpjauti per pusę, nes, stogė nėra taip linkęs tas metalas ir tipo, ir ta vata labai stora ir žiauriai sumažinti iš karto erdvę. Tikėkimės ir toj grindis damušt, foliją viską išklot, ne tą foliją, o tą tokią plevelę, kur garo ir vandens, kad nebūtų. Ir viskas. Ir važiuojam.